užsakymas jau naujų užsakymų statyboms Vokietijoje. Atominė elektrinė, ta prasme, reikės jau dirbti statydamas atominės elektrinės Didžiosios Britanijos rinkoje. Ir aš nuo savęs pradėsiu iš ankstesnių pranešimų, kas buvo paskelbta, kad jie tenais jau turėjo statybos aikštelę ir licenzijas, ta prasme, ir leidimus visokius davę buvo. Tačiau šiais metais jie paskelbė, kad jie pasitraukė iš šitą projektą, jie parduoda tą projektą kitiem ieškant kitų investuotojų. Ta prasme, ir jų pasitraukimo priežastis, kaip skelbė pačios vokiečių kompanijos, jie vertina, kad jiems ekonomiškai neapsimoka. The reality in Germany is at the moment that there are now orders to improve safety after the stress test on certain issues. The question will be whether the operators, RWE, E.ON, Vattenfall is already out, so RWE, E.ON and ENW, whether they think it makes sense to put money into that still, or indeed for even earlier withdraw these power stations from the grid, then they have to be withdrawn according to the timetable of the phase out. Dabar trys didžiausios Vokietijos energetikos kompanijos stipriai galvoja ir dar nėra paskelbę jokių savo išvados sprendimų, ką jiems daryti, nes pagal Europos komisijos ir pačių vokiečių spręstas reikalavimus jie privalo papildomai investuoti į branduolinės energetikos saugą, kurie privalo investuoti į tas atominės elektrinės, kurios vis tiek bus uždarytos iki 2022 metų. Ir aišku, jiems dabar yra turėti galvosūkis, ar nepavyks skaičiuoti, ar jiems vis dėlto verta investuoti į tas papildomus saugos reikalavimus po trumpuoju laikotarpiu, ar jie pamatys, kad tai ekonomiškai nepasiteisina ir galbūt uždarys tas atominės elektrinės anksčiau negu planuota pagal Vokietijos vyriausybės tvarkaraštį, tam, kad sutaupytų lėšas ir nedarytų investicijų. Whatever they decide, it will not be a problem for the energy situation in Germany, because the phase out that we see now until 2022 is still a very relaxed phase out. There are several scenarios proposed, amongst others, by Fraunhofer Institute and several other institutes in Germany that have indicated that the phase out until 2018 also would have been possible. So there is quite a bit of space within the German energy system to go out earlier. And indeed, if it's too expensive to upgrade, they won't do it. They won't do it anymore. If it's not too expensive, then we only talk about small upgrades. Tačiau ta galimybė, kad kai kurios iš dabar veikiančių atominių elektrinių būtų uždarytos dar anksčiau negu planuota iki 2022 metų, nekelia streso, nekelia papildomų didelių problemų Vokietijos energetiniai sistemai, nes ir dabartinis uždarimo tvarkaraštis, kuris yra numatytas iki 2022 metų, yra toks pakankamai subalansuotas, ta prasme, jis toks išlaikytas yra. Ir vienos ar kitos atominės elektrinės uždarimas anksčiau būtų visiškai normalu, ta prasme, ir Vokietijos energetikos sistema veiktų be sutrikimų. Tiesiog yra padaryta daug energetinės plėtros scenarijų Vokietijos energetinės sistemai ir tose scenarijuose yra vertintos tos galimybės dėl ankstesnio neplanuoto uždarimo vienos ar kitos atominės elektrinės. Ten buvo paminėta keletas mokslo įstaigų, kurių scenarijais remiantis galima, tarkime, uždaryti kai kurios reaktorius ir anksčiau, tarkime, iki 2018 metų. Tai čia yra tiesiog pačių kompanijų dabar pasirinkimas, ar jos paskaičiuos, kad jom apsimoka investuoti į tą trumpalaikį saugumo užtikrinimą ir paskui uždaryti, ar tiesiog gal geriau neinvestuoti iš karto uždarytas atominės elektrinės ir lėšas panaudoti kažkur kitur. Aš mačiau jūsų ranką, bet tiesiog ankstesni buvo klausimai vienas, paskui ponė, paskui jūs. Prašau. Aš
klausimų. Vienas klausimas yra apie Jungtinės Amerikos valstijas, kadangi ten tos General Electric kompanijos vadovas pareiškė, kad branduolinė energetika tampa per brangi ir jisai nemato perspektyvos jai vystytis artimiausioje ateityje. Galbūt tai yra nulemta skalūninių dujų revoliucijos Jungtinėse Amerikos valstijose, nes pigios skalūninės dujos išstumė iš rinkos branduolinę energetiką. Tai tada yra klausimas aplinkosaugininkam, ar tikrai toks pasirinkimas yra priimtinas, nes deginant dujas, deginant skalūninės dujas yra turbūt išmetimai į aplinką, kas turime galvoje, klimato dujų išmetimai ir galbūt vertinant aplinkosaugininkų požiūrių geresnis pasirinkimas tada būtų branduolinė energetika. Teisingai šitas pirmas klausimas, o antras klausimas buvo kolegai iš Didžiosios Britanijos, kad atsižvelgiant į tą pavyzdį, į tą situaciją, kad energetikos kompanijos reikalauja iš Didžiosios Britanijos vyriausybės fiksuotų supirkimo kainą 30 metų, galbūt yra žinoma, kokių sąlygų arba kokiamis sąlygomis planuojama pirkti elektrą ir būsimos įsiginos atominės elektrinės, kokios galėtų subsidijos. Taip, ir kiek metų reikalaujama fiksuoti kainą? Ne kiek metų yra reikalaujama fiksuoti kainą. Du klausimai tada. So who will answer? On the shale gas, clearly having very cheap gas doesn't help the case for nuclear, but there were very large subsidies for nuclear being offered long before shale gas had been found. For example, there was a subsidy of 2 cents per kilowatt hour for every kilowatt hour of nuclear electricity, and the government was offering to guarantee the loans for nuclear power plants, which meant that the utilities could borrow money at about 2% interest rate instead of a market interest rate of 10–15%. So shale gas didn't help nuclear, but it was in a bad state in the United States even before shale gas came along. Atsakymas yra toks, kad be abejo skalūnų dujos Jungtinėse Amerikos valstijose tikrai nepadeda branduolinei energetikai konkuruoti rinkoje, nes šiuo metu jūs gamina pigiausią elektros energiją. Tačiau dar gerokai prieš atrandant ir prieš pradedant naudoti skalūnų dujas, Jungtinėse Amerikos valstijose vyriausybė siūlė visą paketą subsidijų, visą paketą paramos priemonių, kad būtų statomos naujos atominės elektrinės, tačiau vis tiek tomis priemonėmis nebuvo pasinaudota, jos nebuvo statomos. O tos priemonės yra tokios, kad Jungtinių Amerikos valstijų vyriausybė sutiko primokėti 2 centų priemoką už kilovatvalandę pagamintą naujose atominės elektrinėse ir taip pat Jungtinių Amerikos valstijų vyriausybė būtų garantavusi valstybės vardu paskolas, kurias imtų kompanijos statyti naujom atominėm elektrinėm. Ir greičiausiai tokių paskolų su garantija palūkanos būtų tik apie 2%, kai rinkui tuo tarpu palūkanos, jeigu kompanija eitų į banką skolintis kaip variant projektui, turėtų būti 5–10–15%. Tai sakykime, tas priemonių, skatinančių priemonių paketas nepaskatina nei vieno projekto atsiradimo gerokai iki skalūnų dujų revoliucijos. Prašau. Aš tik galiu pridėti komentarą, kad weighted average cost per installation, if you take, for example, wind power, it's 1,000 euros per 1 megawatt. If you count in efficiency, which is 30%, so to get 1 megawatt, you need 3,300, let's say. And if you take nuclear energy, which is over 3,000 already, and here in the efficiency at max is like 80%, so installation cost per megawatt is over 4,000 or 5,000 already. So wind power is already cheaper per installation. So I think this is what Imre told because he is selling wind power. Dar buvo pastaba reakcija, tai kas čia buvo pasakyta, kad jau šiuo metu energetika yra pigesnė už branduolinę energetiką, nes kaina instaliuoti, jūs lietuviškai pasakyti.
nes vėjo jėgainės kaina yra 1000, instaliacija ir pastatymas yra 1000 eurų už megavatą. Tai tam, kad gauti 1 megavatą efektyvios energijos, kadangi jos veikia 30% efektyvumu, nes vėjas ne visada pučia, reikia investuoti virš 3000 eurų, apie 3300, kad gauti tą patį efektyvumą. Ir kai mes kalbame apie atominę, kad gauti 1 megavatą pastatytą, kurio efektyvumas yra maksimum 80%, jisai kainuoja virš 3-4 tūkstančių eurų. Tai kad gauti 1 efektyvų megavatą reikia suinvestuoti virš 5000 eurų. Tai šioje vietoje vėjas efektyvus normalus megavatas yra 3300, atominė yra jau virš 5000. Ir ta prasme, tas vienos tarptautinės kompanijos viršininkas sako, kad atominė yra per brangi, nes būtent jie pardavinėja vėją ir jie sako, kad vėjas jau yra žymiai pigesnis. Jų pačių vėjas yra jau... Taip. The weakness in that is that you will need at least 2 generations of wind turbines Yes. for 1 generation lifetime of a nuclear power station. But because you don't have to pay for fuel, the total equation at the moment is that wind power indeed is under the price that nuclear would cost. And then we talk onshore wind at the moment. Bet papildymas yra turbūt toks, kad vėjo elektrinių parkas